šiandien vykstame į Aizkrauklę, būtent Latvijos miestą, įsikūrusią ant Dauguvos kranto. Tai vieta, kurios istorija siekia daugiau nei 8 mečius, nuo Lyvių pilies ir Livonijos ordino laikų iki šiandieninio miesto. Na ir pažiūrėkime, kokius praeities pėdsakus Aizkrauklė saugo šiandien. Taip, šiandien esame Aizkrauklėje, taip pat Latvijos įdomus nedidelis miestelis, Vidzemės regione arba, kaip sakome, vidurinėje Latvijoje. Ir čia gyvena kiek daugiau negu 7000 gyventojų. Įdomus faktas, kad vietovė, miestelis buvo pirmą kartą paminėtas istorinėse šaltinėse 1204 metais. Na ir toliau sudėtinga įvairialypė istorija. Livonijos ordinas, na ir panašiai. Be abejo, čia stovėjo Aizkrauklės pilis. Iki šių dienų neišliko, yra likę tik tai griuvėsiai. Netoliese taip pat yra buvusi Koknesės pilis, taip pat tik tai griuvėsiai. Na, žodžiu, labai įdomus istoriniu požiūriu miestelis. Taip pat reikia pasakyti, kad miesto teisės gavo 1967 metais, tai yra sovietmečiu, ir nuo to laiko iki pat 1990 buvo vadinamas Peterio Stučkos vardu. Tai yra ne Aizkrauklė, o Stučka. Na, toks keistas pavadinimas. Na, o po to jau vartojamas Aizkrauklės pavadinimas. Miestas įsidėstęs dešiniajame Dauguvos upės krante. Ir yra iš tikrųjų įdomus. Papasakosime, pasivaikščiosime kaip visuomet. Evangelikų liuteronų bažnyčia yra prie pat įvažiavimo į miestą, tad pirmiausia čia ir sustojame. Bažnyčia vienas iš miesto istoriją menančių pastatų. Ramioje aplinkoje stovinti šventovė primena senąsias šio krašto religinės tradicijas ir yra tarsi simboliniai vartai į Aizkrauklę. Aizkrauklėje, Drūvas gatvėje, taip pat stovi viena jauniausia Latvijos stačiatikių šventyklų Švento Jono Pomerio cerkvė, pastatyta 2008-2016 metais. Ji pašvęsta pirmajam ir vieninteliam Latvijos šventajam Rygos arkivyskupui Janiui Pomeriui, nužudytam 1934-aisiais. Aizkrauklės stačiatikių cerkvė išsiskiria savita architektūra ir ramesne nuo miesto šurmulio kiek nutolusia aplinka. Aizkrauklė, kaip minėjome, nedidelis, tačiau istorijos ir kultūros požiūriu įdomus miestas vidurio Latvijoje, įsikūręs dešiniajame Dauguvos krante, maždaug už 82 km nuo Rygos. Šiandien tai Aizkrauklės savivaldybės administracinis centras, priklausantis Vidzemės regionui. Didžioji miesto dalis išsidėsčiusi ant aukštesnio senojo Dauguvos slėnio šlaito, todėl iš čia atsiveria vaizdai į upę ir jos apylinkės. Nors pats miestas nėra didelis, jo istorija siekia viduramžius, netoliese išlikę senosios Aizkrauklės pilies griuvėsiai, piliakalnis ir kitos vietos, primenančios apie čia kadaise buvusią svarbią gyvenvietę prie Dauguvos. Miestas įdomus ir savo muziejais. Aizkrauklės istorijos ir meno muziejuje, pavyzdžiui, galima susipažinti ne tik su krašto praeitimi, bet ir su plačia tarybinių metų ekspozicija, pasakojančia apie kasdienį gyvenimą Latvijoje sovietmečiu. Taigi, Aizkrauklė išties vieta, kurioje galima pamatyti itin skirtingus Latvijos istorijos laikotarpius.
Na, miestelio centre yra ir mokykla, tai Aizkrauklės krašto vidurinė mokykla dabartiniu pavydalu veikia nuo 2016 metų, kai buvo sujungtos 3 miesto mokyklos - gimnazija, pirmoji vidurinė ir pradinė mokykla. Taip vienoje bendruomenėje buvo sutelktos skirtingos Aizkrauklės švietimo tradicijos. Šiandien čia mokosi vaikai nuo 1 iki 12 klasės. Visai šalia mokyklos prasideda vadinamasis Daugavos takas, beveik 800 metrų ilgio pasivaikščiojimo takas, vingiuojantis per vietinių graviną vadinamą daubą. Čia įrengti mediniai laiptai, liepteliai ir apžvalgos aikštelė, nuo kurios atsiveria išties graži Dauguvos upės panorama. Aizkrauklės Šventosios Teresės iš Lizie arba Kūdikėlio Jėzaus katalikų bažnyčia, palyginti jauna miesto šventovė. Katalikų bendruomenė čia pradėjo aktyviau kurtis atkūrus Latvijos nepriklausomybę, o pirmosios pamaldos Aizkrauklėje surengtos 1991-aisiais. Pačios bažnyčios statyba pradėta 1995-aisiais pagal architekto Jūrio Letinskio projektą. Darbai truko kelerius metus, o 2000 metų sausio 16 dieną naujoji šventovė buvo iškilmingai konsekruota. Bažnyčia dedikuota Šventajai Teresei iš Lizie, dar vadinamai Kūdikėlio Jėzaus Teresė. Įdomu tai, kad 2003 metais iš Prancūzijos miesto Lizie į Aizkrauklę buvo atvežtos šios šventosios relikvijos. Na ir šiandien ši bažnyčia yra svarbi vietos katalikų bendruomenės maldos vieta. Aizkrauklėje, žinoma, nemažai dėmesio skiriama ir poilsiui prie Dauguvos upės. Mieste įrengtos laisvalaikio zonos su paplūdimiais, pasivaikščiojimo vietomis ir erdvėmis ramiam poilsiui prie vandens. Vienas iš tokių paplūdimių yra visai netoli Aizkrauklės Šventosios Teresės iš Lizie katalikų bažnyčios. Šiltuoju metų laiku čia, žinoma, renkasi vietiniai gyventojai, o upės pakrantė tampa viena maloniausių miesto poilsio vietų. Žinoma, taip pat yra įrengtos įvairios sporto aikštelės, taip pat gerai sutvarkyta infrastruktūra. Aizkrauklės istorijos ir meno muziejus Kalno Žiedi įsikūręs kiek atokiau nuo miesto centro, kultūrinėme ir istorinėme komplekse visai netoli Dauguvos. Ir pati muziejaus aplinka jau yra pasakojimo dalis. Vienoje pusėje plyti senas obelų sodas, kuriame išlikę viduramžių žiediniai kryžiai ir akmeniniai kapiteliai. Kitoje žvaigždžių griova bei Kalnas Žiedi piliakalnis. Netoliese driekiasi ir pasivaikščiojimo takas palei Dauguvą. Muziejaus ekspozicijos pasakoja apie šio krašto žmonės, jų gyvenimą ir svarbiausius įvykius nuo seniausių laikų iki 20-ojo amžiaus vidurio. Pagrindinė ekspozicija vadinasi Dauguvos krantų likimo istorijos. Joje Dauguva tampa tarsi pagrindinė pasakojimo ašimi, upė, prie kurios kūrėsi gyvenvietės, keitėsi kartos, darbai ir kasdienybė. Tad čia verta žiūrėti ne tik į eksponatus, bet ir į pačią vietą, nes kraštovaizdis aplink muziejų padeda geriau suprasti Aizkrauklės praeitį. Na, reikia akcentuoti, kad Kalnas Žiedi yra autentiška latvių valstiečio sodyba su gyvenamuoju namu, klėtimi, daržine ir vaismedžių sodu.
Muziejaus viduje istorija pasakojama per labai skirtingus daiktus, nuo senųjų buities rakandų ir žemdirbystės įrankių iki fotografijų, meno kūrinių bei vietos žmonių gyvenimą liudijančių eksponatų. Ypač įdomi plati valstiečių darbo įrankių kolekcija, priminanti kiek daug kasdienio gyvenimo šiame krašte, kadaise priklausė nuo rankų darbo, žemės ir metų laikų. Kalnažiedė nėra vien statiška senienų saugykla. Čia rengiamos tapybos, taikomosios dailės, fotografijos ir kraštotyros parodos, vyksta edukacinės programos, o lankytojams siūloma išbandyti ir tradicinius latvių žaidimus. Tokiu būdu muziejus leidžia pažvelgti ne tik į svarbius istorinius įvykius, bet ir į paprastą žmonių kasdienybę, kaip jie dirbo, kuo naudojasi, ką kūrė ir kaip keitėsi jų gyvenimo aplinka. Pasakojimas apima laikotarpį nuo seniausių laikų iki 20-ojo amžiaus vidurio. Išėjus į muziejaus kiemą istorija tęsiasi ir po atviru dangumi. Šalia yra sodas, kaip minėjome, piliakalnis, žvaigždžių griova ir Dauguvos link vedantis takai. Taigi Kalnažiedė įdomus tuo, kad čia galima pažinti ne tiek eksponatus, bet ir kraštovaizdį, kuriame ši istorija iš tikrųjų vyko. Reikia pasakyti, kad muziejaus kolekcijoje yra apie 80 000 įvairių eksponatų. Tai ir archeologiniai radiniai, etnografiniai daiktai, meno kūriniai, žinoma, dokumentai. Ir Aizkrauklės istorijos ir meno muziejus Kalnažiedė yra išties vienas žymiausių Latvijos regioninių muziejų. Muziejuje, žinoma, nuolat rengiamos ir laikinos parodos, todėl kiekvienas apsilankimas gali pasiūlyti ką nors naujo. Kalnažiedį verta aplankyti, norint geriau suprasti ne tik Aizkrauklę, bet ir platesnę šio Dauguvos krašto istoriją. Dar viena Aizkrauklės vieta, kuriai tikrai verta skirti daugiau laiko, tai Aizkrauklės istorijos ir meno muziejaus nuolatinė ekspozicija Padomjų gadi arba sovietiniai metai. Ir tai nėra nedidelė kelių vitrinų paroda. Ekspozicija užima net 3 pastato aukštus ir daugiau kaip 1000 kvadratinių metrų. Ji laikoma plačiausia Baltijos šalyse ekspozicija, skirta 20-ojo amžiaus 5-9 dešimtmečių kultūriniam ir istoriniam palikimui. Vieta jai pasirinkta labai jau simboliška. Sovietmečiu Aizkrauklė, kaip jau minėjome, vadinosi Stučka ir buvo vienas jauniausių Latvijos miestų. Dabartinis miestas iš esmės pradėjo augti 20-ojo amžiaus 7-ame dešimtmetyje, kai netoliese buvo statoma plevenių hidroelektrinė. Todėl ekspozicija įrengta sovietmečiu statytame kultūros namų pastate, tai yra aplinkoje, kuri pati yra to laikotarpio dalis. Muziejus ekspoziciją pradėjo kurti 2016 metais. Pirmasis etapas buvo baigtas po metų, o visas projektas užbaigtas ir lankytojams pristatytas 2018. Čia sovietmetis rodomas ne tik per politinius įvykius. Muziejaus tikslas parodyti, kaip žmogus tuo metu gyveno kasdien, kaip atrodė jo namai, kur jis dirbo, kaip mokėsi, ilsėjosi, sportavo ir kokią įtaką gyvenimui turėjo ideologija. Atskiros ekspozicijos dalis pasakoja ir apie plevenių hidroelektrinės bei tuometės Stučkos statybą. Einant per sales galima tiesioginė prasme persikelti kelis dešimtmečius atgal. Atkurti 5-9 dešimtmečių būto interjerai su ano meto baldais, indais, tekstilė ir buitinė technika. Čia stovi senieji televizoriai, radijo imtuvai, patefonai, magnetofonai. Galima pamatyti, pavyzdžiui, Rygoje gamintą radiolą Rigondą, garsiuosius tranzistorinius imtuvus Spidolą ir Selgą, senas plokšteles bei kitus daiktus, kurie daugelio vyresnių lankytojų namuose kadaise buvo visiškai įprasti. Atskira erdvė skirta virtuvei ir kasdieniam vartojimui, pieno bei grietinės buteliai, arbatos ir kavos servizai, kavos malūnėliai, senos produktų pakuotės, pirkinių tinkleliai, greta skalbimo mašina Ryga, įvairūs higienos reikmenys ir net prekių talonai. Šiandien tai muziejiniai eksponatai, tačiau prieš kelis dešimtmečius vis tai buvo paprasta kasdienybė. Visai kitokią atmosferą kūrė vadinamasis raudonasis kampelis,
biblioteka su sovietinėmis knygomis, žurnalais ir politinės informacijos medžiaga. Galima apžiūrėti ir partinio funkcionieriaus kabinetą. Tokios erdvės primena, kad ideologija sovietmečiu buvo neatsiejama nuo darbo, švietimo ir viešojo gyvenimo. Tačiau muziejus neapsiriboja vien buitimi ar nostalgiją keliančiais daiktais. Atskiros temos skirtos represijoms, emigracijai, medicinai, milicijai ir kariuomeniai, sportui bei turizmui. Švietimo ir vaikystės ekspozicijoje galima pamatyti mokyklinės uniformas, vadovėlius, plakatus, atminimų sąsiuvinius ir žaislus. Čia pasakojama ir apie ideologinį vaikų bei jaunimo auklėjimą sovietmečiu. Pirmajame aukšte dėmesį ypač traukia sovietmečio automobiliai, o kitos erdvės eksponuojami to laikotarpio meno kūriniai. Pastate išlikusi ir didelė žiūrovų salė, kurioje gali būti rodomos senos dokumentinės juostos, kino filmai bei animacija. Turbūt tuo ši ekspozicija ir yra įdomiausia. Ji neidealizuoja jokių būdų vienos epochos per gražius senus daiktus, o leidžia pažvelgti ją daug plačiau. Nuo automobilio, televizoriaus ar vaikiško žaislo iki propagandos, represijų ir kontroliuojamos visuomenės. O Aizkrauklėje toks pasakojimas ypač prasmingas, nes didelė dalis šiandieninio miesto buvo sukurta būtent tuo laikotarpiu. Dar viena svarbi Aizkrauklės istorijos vieta, senosios pilies griuvėsiai, kaip ir minėjome, išlikė netoli Dauguvos. 13 amžiuje čia stovėjusi pilis tapo Livonijos ordino Aizkraulės komtūrijos centru ir šį vaidmenį atliko daugiau nei 2 šimtmečius. Šios apylinkės mena ir neramius viduramžių laikus. Netoliese 1279 metais vyko garsusis Aizkrauklės mūšis. Šiandien pilies likę tik fragmentai, tačiau kartu su greta esančiu piliakalniu jie primena laikus, kai Aizkrauklė buvo itin svarbus strateginis taškas prie Dauguvos upės. Dar viena Aizkrauklės krašto vidurinės mokyklos dalis, įsikūrusi netoli miesto sporto centro. Pati mokykla šiandien veikia 2 pastatuose, o ši miesto dalis išsiskiria ir jaunimui pritaikyta aplinka. Visai šalia įrengtas multifunkcinis veloparkas su asfaltuota danga, yra riedlenčių zona. Čia galima važinėti dviračiais, BMX, paspirtukais, riedlentėmis ar riedučiais. Greta yra ir lauko treniruoklių bei laisvalaikio erdvės, todėl ši teritorija tapo viena iš aktyvesnio poilsio vietų Aizkrauklės jaunimui ir šeimoms. Po Livonijos laikotarpio Aizkrauklės apylinkės nekartą keitė šeimininkus. Čia savo valdžią įtvirtino Abiejų tautų Respublika, vėliau Švedija, o 18 amžiuje kraštas atsidūrė Rusijos imperijos sudėtyje. 17 amžiuje Aizkrauklės dvaras atiteko Šulcų von Ašeradenų giminiai, kuri su šia vietovė buvo susijusi daugiau kaip 2 šimtmečius. Vienas įdomiausių vietos istorijos epizodų 1764 dvarininkas Karlas Friedrichas Šulcas von Ašeradenas savo valstiečiams parengė atskiras teisės, kuriomis buvo apibrėžta jų nuosavybė, žemės paveldėjimas, prievolės ir net galimybė skųstis dėl dvarininko veiksmų. Tuo metu tai buvo neįprastai pažangus sprendimas. 19 amžiuje krašto gyvenimą vis labiau keitė susisiekimas. 1861 metais nutiesta Rygos Daugpilio geležinkelio linija. XX amžiaus pradžia senajai Aizkrauklei buvo nerami. Per 1905 metų revoliuciją sudegė Ašeradenų dvaro rūmai.
Tai tapo simbolinė senojo dvarų pasaulio pabaigos dalimi. Po pirmojo pasaulinio karo ir Latvijos valstybės sukūrimo visoje šalyje vykdyta žemės reforma iš esmės pakeitė kaimo nuosavybės struktūrą, o buvusių dvarų žemė buvo dalijama naujiems ūkiams. Vėliau kraštą palėtė ir dramatiški antrojo pasaulinio karo bei okupacijų metai. Po Latvijos nepriklausomybės atkūrimo Aizkrauklė pradėjo naują savo raidos etapą, keitėsi miesto tapatybė, savivalda ir jo vaidmuo regione. Svarbus pokytis įvyko 2021 metais. Vykdant administracinę reformą buvo sujungtos 6 ankstesnės savivaldybės – Aizkrauklės, Jaunjelgavos, Kuoknesės, Neretos, Plevenių ir Skryverių. Aizkrauklė tapo gerokai didesnės savivaldybės administraciniu centru. Tad šiandien miestas tęsia jau kitokią istoriją, nebe kaip atskira gyvenvietė prie Dauguvos, o kaip platesnio regiono centras. Aizkrauklė dar vienas priminimas, kad pažinti Latviją yra nemažiau svarbu ir įdomu nei keliauti po Lietuvą. Mus sieja daug bendros istorijos, panašios patirtis, artimos tradicijos ir šiandienos ryšiai. Kartu kiekvienas Latvijos miestas turi ir savitą veidą, kurį verta atrasti. Todėl tokios kelionės leidžia geriau pažinti ne tik artimiausius kaimynus, bet ir visą mūsų regioną, kurio istorija ir dabartis glaudžiai susijusi. Taigi iki kitų įdomių ir prasmingų kelionių po Latviją ir ne tik.